Ką, sveiki draugai, DJI mikrofonas, DJI Mic Mini, nutariu nufilmuoti tokį trumpą nuomonę žmogaus, kuris naudojasi jau kurį laiką, jau kelis mėnesius gal, šito mikrofonu, belaidžių. Čia pati pigiausia komplektacija, tai yra vienas imtuvas ir siųstuvas, taip vadinamas, transmitteris, receiveris, čia imtuvas būtent, pardavinėja, žinau, atskirai ir vien tik siųstuvą, bet nors jis palaiko Bluetooth ir galima prie telefono paprastai galbūt jį pririšti, bet kokybė garso visai ne ta, taip kad net užmirškit, vieną jo be šito net nepirkit, neapsimokat visiškai. Tik tai kartu su juo pirkit, prie jo galima du tokius pririšti, ten gaunasi stereo kanalas, bet į vieną kanalą, į vieną pusę ausį gali įrašinėti vieną mikrofoną, į kitą ausį kitą mikrofoną. Ir po to per montavimo programą gali tos du mikrofonus išsidalinti į atskirus kanalus, arba susilieti į vieną, kaip jums patogiau, bet du mikrofonus galima prie prijungti. Taip pat aš jos kam naudoju. Aš naudoju blogingui, aš turiu YouTube kanalą Luigi dirbtuvė, niekam nepaslapti, čia gal į kitą kanalą aš įdėjau. Tai šitą naudoju mikrofoną dabar. Konsolė PlayStation 5 ne šiaip savo, nes prie konsolės PlayStation 5 streamindama žaidimus aš taip pat naudoju DJI Mic Mini, jį galime įkišti šitaip. Šitaip galima įkišti. Vienintelė problema, tai kad gamepado, pakrauti į šitą lizdą priekinį PlayStation 5 gamepadą jau sunkiai. Nes jeigu pastebėsim, čia lieka tokia vieta, jeigu paprastą kištuką kišim, matom jau biškį, laužėsi šiaip. Bet šiaip jisai čia telpa kaip tik, nors čia atstumas šioks toks yra. Čia pas mane PlayStation 5 slimas, bet šiaip prisikonektino normaliai. Čia to atstumo, kur išsikišęs į pakanka pilnai, kad viskas veikia. Galima į apatinį kišti. Taip, šitas nusiima, įsėda atgal, bet šiaip galima taip kišti, taip gal netgi geriau kišti, šitas daugiau išsikišęs, šitas mažiau išsikišęs kraštas, tai taip galima geriau kišti, jis geriau įlenda, bet vis tiek užstoja tą vietą. Bet su PlayStation 5 jis puikiai veikia, nieko papildomai nereikia, įkišat ir galite pilnai naudotis, puikiai veikia su PlayStation 5. Su telefonu taip pat kažką filmuodamas aš irgi kišu į telefoną, tiesiog taip, irgi su telefonu puikiai veikia. Jis dabar išjungtas yra, su telefonu puikiai veikia. Taip pat galima audio išvesti iš čia, tiesiai pajungti prie ko nors, jeigu reikia. Tai kaip ir problemos tos nėra. Taip pat keičiasi angelis šitas į iPhone, jeigu pas jūs iPhone'as galima šitą pakeisti, lightningą nusipirkti ir kištuką naują įsidėti, pakeisti. Čia reguliuojasi garso stiprumas mikrofono. Šiaip kai aš triminu čia ant 0 ir yra +9 ir +12 decibelų, taip galbūt geriau parodyti. Taip aš streamindamas visada +12 naudoju, tada jeigu taip ypatingai nereikėt, ramiai kalbat, tai +12 šiaip per streamus normaliai. Per PlayStation 5 konsolę dar galima per pačią konsolę padidinti garsą, tai čia su to irgi problemos nelabai yra. Per kompiuterį gal kitaip biški, tai irgi galima užbūstinti, bet aš +12 naudoju, viskas normaliai. Jeigu kažkur garsiau kalbi, garsiau kažką įrašyti reikia balsą, galima sumažinti iki tiek arba tiek, o po to per montavimo programą padidinti garsumas mikrofono, jeigu reikia. Šiaip triukšmo nėra daug, plus yra programėlė telefone, yra DJI, kur galima irgi ten filtrus. Šiaip jisai triukšmo filtrą turi pas save neblogą, tai garso kokybė ir triukšmus prafiltruoja labai neblogai. Dabar yra vėjo filtras, jį galima nuimti, bet aš jį uždėjau ir nenuiminėjau niekada iš esmės. Kodėl aš jį naudoju net viduj sėdėdamas, viduj kažką darydamas, o todėl, kad kai prie rūbo prisisegat,
prie maikės ir palenkėt galvą žemyn ir pasakot kažką, palenkdami galvą žemyn, yra buvę man taip, kad papūtį į mikrofoną ir gaunasi toks ūžimas, toksai taip vadinamas garsas, kaip tarsi vėjas taip pasipučia į mikrofoną. Vat toks nemalonus garsas, tai dėl to aš uždėjau šitą vėjo filtrą ir galiu kaip noriu, nors tiesiai į jį kalbėti, nes aš pastebėjau tokių dalykų, kad kai kurie blogeriai tiesiog kalba į jį, neprisisiekdami prie maikės, tiesiog kalba į jį ir be šito vėjo filtro ir tada, tragiškai gaunasi garsas, arba per stipras klipinga, arba tiesiog pučia į mikrofoną ir tada, toks garsas gaunasi. Tai va dėl to aš naudoju šitą vėjo filtrą visada. O šiaip, kokybė garso labai gera. Aišku, dabar yra Mic 3, tas trečios kartos didžiausias mikrofonas, ne mini versija, kuris irgi tokio pat dydžio, tai šiaip labiau galbūt jį apsimoka pirkti, bet jis brangesnis yra. Aišku, geresnis variantas yra einas, šitas neturi vidinės atminties, tai yra jeigu ryšys dings su šituo, koks nors renginį, ką nors įrašinėsi, tai ryšys dings su šituo imtuvu, tai dings visas garsas. Jis vidinės atminties neturi, kaip pavyzdžiui trečias arba didelis jo brolis mikrofonų. Tai trečią versiją galbūt geriausia yra pirkti, jeigu turit pinigų geriau jį pirkti. Šiaip jeigu daug lėšų neturit, toks komplektas pilnai pakanka, kad streaminti kažką įrašinėti ir turėti gerą garso kokybę. Į komplektą, kas dar įeina, tai dar vienas vėjo filtras. Ten biškai skirtingos spalvos. Čia tas dangtelis, kuris užsidengia, jeigu nenaudojat šito adapterio. Garsas audio, į kokį nors kamerą pajungti. Taip pat krovimo stotelė, pačia pigiausia versija. Įeina tokia krovimo stotelė ir toks laidas. Tai yra, jūs pajungiat taip, pastatot ant krovimo stotelės ir pajungiat šitą. Ir visą tokį tada į paprastą maitinimo šaltinį pakrovėją įkišat ir jis kraunasi. Pagal mirktelėjimus diodo galima nuspręsti, ant kiek jis išsikrovęs, tai yra maksimaliai, jeigu jis pasikrauna, nebemirksi, nebešviečia niekas. Šiaip 3 mirktelėjimai, 4 mirktelėjimai, kai pasikrauna, tai jis nebemirksi. Bet aš tak dažniausiai pakraunu po kiekvieną streamą, nes kad nebūtų surprizo, kad streamo metu kažkas išsikrauna įma. Tai tokia informacija, tokia nuomonė. Labai patenkinta šitų mikrofonų, turiu dar Blue Yeti X mikrofoną, bet šitas man daug geriau, daug geresnis garsas ir labiau patenkintas, jisai plus belaidis ir gali kaip nori vaikščiot, šiaip labai patogu. Beje, ko dar nepasakiau apie šitą mikrofoną, tai šitas magnetas. Galbūt nedaug kas supranta, kam jis reikalingas, bet jisai reikalingas per maikę. Šitą dedi, pavyzdžiui, maikės viduj mikrofoną, šitą išoriai ir mikrofoną gali prisisegti prie maikės arba per džemperio, kaip matot, čia pakankamai storas ir jisai puikiai traukia. Puikiai traukia. Tai aš pastoviai naudoju prisegimą šitą su magnetu, bet yra ir galima prisegti ir šitai. Standartiniu senuoju būdu, bet aš naudoju magnetą paprastai. Tai daug paprasčiau, bet kur, bet kaip gali prisisegti. Šitą užkiši iš vidaus, šitą iš viršaus, per rūbą prisegi ir viskas puikiai labai prisisega. Stipriai laiko, nenukrenta viskas. Tokia vartotojo nuomonė apie šitą mikrofoną, viskas puiku. Jeigu turit pinigų, patarčiau pirkti iš karto brangesnę versiją, apie 100 eurų kainuoja. Iš karto ten įeina plasmasinis krovimo dėklas, iš karto jį sudedat į tą dėklą, viską uždarot, tą tokią dėžutę ir ten viskas gražiai kraunasi, tą pačią, kaip ausinės, tarkim, įsivaizduojat, belaidės, kraunasi tą įteklę ir po to išimat ir naudojat. Tai geriau tą pirkti daug patogesnė, bet jeigu pinigų taupot, šitas apie 60, bet galima pigiau rasti. Tai pasiieškokit. Jeigu taip paprastai, kažką pigiausia versija, kažkur daug išvykų neturit, tai užtenka ir tokios. Tiesiog pastreamint kažką pilnai užtenka. Tai už šitą reklamą man niekas nemokėjo, tai ir niekas nemokėtų tokiam mažam kanalui, bet tiesiog nuomonė vartotojo, kuri gali būti kažkam naudinga, gal kažkam tas video padės. Tai dėkui, jeigu kas pažiūrėsit ir ką. Iki.